Taigi dėkoju labai už tai, kad pakvietėte mane ir man tikrai labai malonu čia dalyvauti. Aš esu savo biure Šiaurės Airijoje, tai biuras yra mano namuose ir mes turime visi būti karantine. Taigi mes dabar patiriame visai kitas traumas ir aš dabar norėčiau pasidalinti savo skaidrėmis. Ir tikiuosi, galėsite matyti ir skaidrės ir mane. Aš norėčiau šiandieną papasakoti jums apie traumą ir savižudybės Šiaurės Airijoje. Ir taip pat po to galėsite užduoti man klausimą. Taigi pradėsiu. Tai yra pasaulio psichinės sveikatos iniciatyva. Aš dalyvavau psichinės sveikatos iniciatyvoje ir traumos ir savižudybės ryšių tyrime. Ir šitas tyrimas pradėtas Harvardo universitete. Ir tai buvo tikrai šita grupė pasaulio psichinės sveikatos tyrimų iniciatyva yra puiki iniciatyva ir Šiaurės Airija 2005 metais prisijungė prie šito konsorciumo ir aš buvau tyrėja atstovaujanti Šiaurės Airijoje. Ir šiandieną pristatysiu labai daug duomenų iš mano teritorijos ir tai susiję su mano interesų sritimi. Ir tai yra puikūs tyrimai, kaip mes diagnozuojame ir gydome psichinę sveikatą ir kaip ją suprantame, tai tikrai milžiniškas tyrimas. Šiaurės Airijoje mes iš viso ištyrėme 300 žmonių ir tai apie 1,6 milijonus žmonių ir tai yra pats didžiausias tyrimas, kurį mes esame darę psichinės sveikatos srityje. Ir kai mes atlikome šitą tyrimą, tai mes sąžiningai negalvojame, kad žmonės norės tame dalyvauti, tačiau tai buvo labai sėkmingas tyrimas. Ir mūsų reakcijos lygis buvo apie 60% ir mes pastebėjome, kad mūsų gyventojai iš tikrųjų sirgo daug psichinių ligų ir turėjo labai didelį traumų lygį. Ir bet koks psichinės ligos skaičius yra 39% ir taip pat yra žmonių, kurie patiria nuotaikų sutrikimus, pavyzdžiui, nerimą, ir nors tai nėra susijęs su suicidiniu elgesiu, tuo metu mes dar apie tai nekalvojame, ir kas penktas iš mūsų gyventojų turėjo nuotaikų sutrikimų, o tie, kurių yra aukščiausias, mes esame pirmame trejete tarp tų, kurių populiacijoje yra labai daug nuotaikos sutrikimų ir taip pat faktiškai aukščiausia šalis, kur labiausiai patiriamas potrauminis sveikatos sutrikimas. Ir tai yra baisu, kad mūsų taip yra visuomenėje ir tai yra taitum stigma, tačiau labai buvo svarbu išleisti šitą žinę. Tai yra 2019 metų dokumentas, mes pradėjome šitos duomenys kelti nuo 2008 metų. Tame pačiame tyrime mes paklausėme žmonių, kaip jie susidūrė su konfliktu ar traumomis ir mes žinome, tai susijęs su Šiaurės Airijos konfliktu. Iš tikrųjų šokiravo mus tai, kad 40 žmonių Šiaurės Airijoje patyrė ar matė konfliktą ar kažkokį kitą trauminį įvykį ir tai yra sprogdinimai ar riaušės ar šaudimai ir tai yra tikrai didelės rizika, kad žmogus patirs trauminį įvykį. Ir beveik kas vienas iš 5 žmonių, apie 18%, matė, kad žmogus būtų nužudomas ar rimtai sužeidžiamas ir tai yra labai šokiruojantis reiškinys. Ir mes labai dėl to nustebėme, mes kalbėjome su vyriausybė apie tai, kad pirmiausia pas mus turi būti pabrėžiama psichinė sveikata. Ir aš manau, kad tai buvo pirminis darbas, kuris iš tikrųjų įtraukė psichinę sveikatą į politinę darbotvarkę. Štai Šiaurės Airijos
nuotrauką iš vienos sprogdinimo vietos Klodi miestelėje 4 metai prieš man gimstant. Mano mama ten dalyvavo ir mano mama turi parduotuvėlę šitoje pagrindinėje gatvėje. Ir vienas iš automobilių, kuris sprogo, tai buvo prie jos parduotuvės. Ji tuo metu pabėgo, tačiau jinai matė, kas vyko po to. Ir kai mes kalbame apie tai, kad žmogus turi kažkokį asmeninį atgarsį, tai kai pradėjo galvoti apie savo tėvus ir kaip jie reaguoja į traumą. Ir tai turi įtaką ir tau. Ir iš tikrųjų daug mano mokesčių, mano tyrimų yra susijusiu su per kartas perduodama patirtį. Ir kaip mes visi atliekame tame skirtingus vaidmenis. Taigi per Klodį sprogdinimus apie 19 žmonių žuvo. Ir vienas iš jų buvo 9 metų berniukas Kathen Egan ir mano Kathen. Mergaitė, atsiprašau. Ir mama matė, kaip ta mergaitė žuvo. Ir kai mes galvojame apie sąsąją tarp traumos ir suicidinė elgesi, tai reikia, svarbu yra žinoti, kaip kūnas ir smegenys reaguoja į stresą ir traumą. Ir dažnai per tokį išpuolį visi reaguoja kaip kovoti arba bėgti. Ir iš principo, ką daro kūnas, kai smegenys suvokia grėsmę. Ir kaip suvokia, kad yra grėsmė ir pavojus. Taigi, kovoti arba bėgti reakcija labai aktuali, nes tai parengia smegenis bėgimui arba kovai arba susirėmimui su agresoriumi. Ir tai veikia labai gerai ir mūsų protėviams tai labai pasitarnavo. Tačiau šiandieną šita reakcija daugiau yra aktyvuojama skirtingais laikotarpiais. Ir ką noriu šiandieną pasakyti, kiekvieną kartą, kai žmogus nuolat patiria stresą ar traumą ir ta sistema nuolat įsijungia, tai smarkiai padidina suicidiškumo lygmenį, tikimybę, tačiau taip pat, kad galėsi imtis veiksmų dėl tų suicidinių minčių, dėl to, kad atitinkamai pasikeičia tavo kūno ir smegenų funkcijos. Taigi, po trauminio streso sutrikimo modelis parodytas čia. Kas atsitinka, kai yra patiriamas toks sutrikimas? Tas stresas, tas trauminis įvykis, labai rimta trauma, neįsimenama taip, kaip kiti įsiminimai ar atsiminimai ar įvykiai. Trauma grįžta pas žmogų kaip akimirksnis, kaip atsiminimas, košmaras ir tai turi didžiulį poveikį ir nuolat aktyvuoja bėgti arba kovoti impulsą. Ir tas žmogus tai pajunta iš karto, taigi reaguoja visą laiką taip pat ir smegenis, ir kūnas. Ir tai nuolat aktyvuoja reakciją į stresą ir kalibruoja jį ir pakeičia žmogaus elgesį, kaip žmogus reaguoja į stresą po to. Tai yra tarytum tai, kad streso reakcija yra perkraunama kiekvieną kartą. Žmogus vis lengviau aktyvuoja šitą reakciją. Ir tai susiję su impulsyvuškumu ir su reakcija į suicidinės mintis ir elgesi krizės atveju. Be to, labai svarbus kitas elementas, kad žmogus elgesys tampa dengiminis, tai yra nenori daugiau košmarų, tad jie bando perprogramuoti savo gyvenimą, kad išvengtų visomis priemonėmis šitos traumos ar stresinio įvykio. Ir tas vengimas gali žmogų privesti prie to, kad jisai vengs kalbėti apie tai, prašyti pagalbos dėl šito trauminio įvykio, nes bijo apie tai kalbėti. Ir
žmonės paprastai neteina kalbėti apie traumas, kurias patyrė dėl to, kad jie baiminasi, ką apie jos pagalvos, su kuo jie kalbėsis, nes vis tiek Šiaurės Airijoje dar yra pasidalyjusi bendruomenė. Ir netgi buvę prezidentai, kalbėdami apie tai, jie negali kalbėti apie traumą, neįmanoma jiems būtų prašyti pagalbos, nes jie baiminasi stigmos. Ir netgi kalbėti apie tai kasdienėme gyvenime žmonėms yra labai sunku. Taigi tas vengimas kaip vienas iš simptomų yra labai aktualus, nes žmonės neieško pagalbos. Ir tai taip pat didina savižudybių riziką. Taip pat jausmo užtildymas, nutildymas labai svarbus. Mes psichinės sveikatos tyrimuose atlikome ir testinius tyrimus ir jie kalbėjo apie tai, kad jiems labai sunku pasijausti mylimiems, kad jie negali perduoti savo meilės vaikams, kad jie yra atkirsti nuo socialinių ryšių. Ir jeigu mes pasižiūrėtume į savižudybės modelius ir teorijas, tai visa tai yra susiję su socialiniu elgesiu ir kontekstu. Tad vengimas ir užtildinimas, taip pat ypatingas hiperbudrumas susiję įvairiais būdais su būtent susidinėmis mintimis ir elgesiu. Ir be abejo, daugeliu žmonių, netgi jeigu jie neišsivystė šitų po trauminio streso lygos simptomų, vis tiek žmonėms yra labai sunku, nes jie pasiekia tam tikrą lygmenį. Jie galbūt netitiko tam tikrų kriterijų arba patyrė įvairių simptomų kombinaciją skirtingais laikotarpiais. Mes atlikome tam tikrą analizę. Trauminiai įvykiai yra susiję su problemomis, kur ir iš tiesų tai sukelia didesnį po trauminį sindromą. Ir tikrai šis sindromas yra paplitęs 17,6% populiacijos tarpe. Ir 100% pažeidėjų visi turi potrauminio streso sutrikimą. Ir policija, ir kariškiai, kitos organizacijos, kurios susiduria su traumomis, taip pat turi didžiulių potrauminių sindromų sutrikimų. Presented a report. Taigi, pristatėme savo tyrimą traumas išgyvenusiems žmonėms, parodėme traumų pasekmes ir tada pradėjome galvoti, kokį įtaką tai daro suicidiniam elgesiui. Dirbdami šį darbą mes vis kontaktavome su vyriausybe ir vis sakėme, kad reikia į šią problemą pasigilinti. Šiaurės Airijoje visuomenė dar tikrai išgyvena didelės kančias ir reikia į tai atkreipti dėmesį. Pasaulio psichikos sveikatos tyrimuose mes įtraukėme klausimų apie suicidinės mintis, suicidinį elgesį ir atlikome analizę. Tuo metu, kai buvo atliekamas šis tyrimas, po konflikto Šiaurės Airijoje savižudybių skaičius buvo labai padidėjęs. Taigi mums pradėjo kelti nerimą ta padėtis ir viena iš priežasčių, kodėl bandėme aiškintis priežastis, kodėl tų savižudybių taip padaugėjo jau pasibaigus konfliktui ir dėl to mes į savo klausimyną ir įtraukėme atitinkamų klausimų. Ir nustatėme, kad visų pirma, suicidinės ideacijos procentas buvo labai didelis, 10%
moterų ir 7% vyrų visą gyvenimą turėjo suicidinių minčių. Savižudybės planą turėjo 2,5% moterų, 2,4% vyrų. Taip pat paaiškėjo, kad ir mėginimų nusižudyti skaičiai labai buvo įdomus. Moterų 4,3%, vyrų 2,3%. Tai rodo, kad suicidinės mintys ne tik buvo labai paplitusios ir paplitusios labiau, negu mes manėme. Tokių minčių ypač daug turėjo moteris. Taip pat buvo žmonių, kurie mėgino nusižudyti, nors niekada neturėjo savižudybės plano. Taigi buvo žmonių, kurie bandė žudytis, nors iki tol apie tai nebuvo galvoję. Taigi manome, kad iš tikrųjų tai buvo reakcija į stresą ir tai, kaip tai buvo, tai parodė, kaip žmonės reaguoja į krizes. Ir čia mes vėl grįžtame prie traumos klausimo. Kitas dalykas - suicidinių minčių ir savižudybių planas, žinoma, siejasi ir su psichikos ligomis. Tai matome, kad aš beveik 9% žmonių, kurie rimtai galvoja apie savižudybę, turėjo tam tikrų psichikos ligų. Beveik 16% jų turėjo savižudybės planą ir 15% bandė žudytis. Taigi akivaizdus yra ryšys tarp psichikos ligų ir suicidinių minčių. Bet prie to dar reikėtų pridėti ir traumą. Ir nustatėme, kad dėl tų rodiklių, tie rodikliai ir rizika labai smarkiai padidėjo, pridėjus ir traumos rodiklį. Taigi padidėjimas buvo 1,8, rimtai galvojant apie savižudybę, 1,5% rengiant savižudybės planą. Ir toliau su konfliktais susijusios traumos rodikliai yra 2,3%, ne 23, 2,3%, 2,2 ir 1,8. Na, šie skaičiai statistiškai nėra reikšmingi. Mes manome, kad žmonės, kurie buvo išgyvenę konfliktus, iš tikrųjų dažniau nusižudo iš pirmo karto. Dėl to tie skaičiai nepatenka į mėginimų žudyti skaičius. Ir taip pat matome, kad vyrai patyrę konfliktus ar gyvenę konfliktų zonose neturėjo mėginimų žudytis istorijos, nes jie praktiškai visi nusižudydavo iš pirmo karto. Ši skaidrė rodo visuomenės susiskirstimą, atspindi Šiaurės Airijos gyventojų struktūrą atliekančią tyrimą. Taigi, kai sudedame psichikos ligas ir su konfliktais susijusias traumas, matome, kad 71,5% mūsų visuomenės priskiriama mažai rizikos grupiai. Čia geltona spalva, yra pažymėti 14,6% žmonių su psichikos problemomis. Na, tai yra tokia įprasta proporcija, kurią galime rasti turbūt kiekvienoje šalyje. Toliau mus labiausiai domino šios dvi grupės. Tai yra žmonės išgyvenę traumą susijusią su konfliktais, taip pat jie turi ir psichikos sveikatos problemų, o raudona spalva pažymėta grupė, kuri yra išgyvenusi konfliktą ir patyrusi įvairių traumų. Ir šios dvi grupės yra daug labiau linkusios į suicidinį elgesį. Ta rizika tokio elgesio šioje grupėje yra kelis kart didesnė nei mėlynoje grupėje.
Taip pat mes dabar matome ištisą kartą jaunų žmonių, tarp kurių labai daug jaunuolių nusižudo ir jaunimo savižudybių skaičius Šiaurės Airijoje kelia labai didelį susirūpinimą. Na, galite klausti, kaip tai susijęs su konfliktais ir praeities problemomis. Iš tikrųjų, tas ryšys yra, nes ta trauma persiduoda per kartas. Iš tikrųjų, viena karta savo išgyventas traumas perduoda kitai. Mes apie tai esame daug kalbėję ir daug kas klausė, koks yra tas perdavimo mechanizmas. O mechanizmas iš tikrųjų yra dvejopas. Viena vertus yra biologinė teorija. Yra sakoma, kad jeigu tėvai išgyvena traumą, jų palikuonių genai pasikeičia taip, kad tie palikuonys būna jautresni stresui ir būna labiau linkę reaguoti kilus krizei, o ne reflektuoti. Taip pat tiem žmonėm labiau būdingos psichikos problemos. Ir iš tikrųjų matome, bet iš tikrųjų mes manome, kad pagrindinė priežastis, kodėl tiek daug savižudybių tarp jaunimo, tai yra kartos, kuri neišgyveno traumų, yra nepalanki vaikystės patirtis, žalinga vaikystės patirtis. Iš tikrųjų, tėvai, kurie yra išgyvenę traumų, dažniau vaikams sukuria žalingą aplinką. Ir mes čia kalbame apie tokius dalykus, kaip nepriežiūra, išnaudojimą, taip pat alkoholizmą. Iš tikrųjų, Šiaurės Airijoje daugybė žmonių bandė su traumos simptomai susitvarkyti, vartodami alkoholį. Ir reaguodami, taip jie taip pat reagavo ir tai, kas vyko aplinkui. Ir alkoholio vartojimas lemia dažnesnės psichikos ligas kitai kartai. Taigi žalinga vaikystės aplinka vaikams sukuria tokį toksinį stresą. Vaikai tampa ypatingai budrus, hiperaktyvus, labai jautriai reaguoja į stresą arba tampa viskam abejingi. Tai taip pat yra potrauminio streso simptomas. Ir taip nutinka vaikams, taip pat, kurie auga šeimose, kur daug yra smurto ir panašiai. Ir žinoma, visą tai paskatina suicidinės mintis ir suicidinį elgesį. Šį 2015 metais atliktą darbą mes pristatėme aukų ir išgyvenusių asmenų komisijai. Mes ieškojame būdų, kaip sustabdyti tą traumos perdavimą iš kartos į kartą. Mes taip pat rėmėmės ir Alsterio universiteto studentų bent savijautos tyrimų. Dabar jau yra ir antras to tyrimo etapas. Pirmojo etapu buvo gilinamas į suicidinės mintis ir suicidinį elgesį. Čia matote skaičius, 2015 metų skaičius ir paaiškėjo, kad beveik trečdalis jaunimo prieš įstodami universitetą galvojo apie savižudybę. Maždaug penktadalis buvo susidarę savižudybės planą, tiek pat maždaug žalojosi ir 7,7% bandė žudytis. Šie skaičiai kėlė labai didelį susirūpinimą ir iš tikrųjų dauguma šio jaunimo niekada nematė smurto, nematė tokio smurto, kokį matė jų tėvai. Ir kai klausėme žmonių apie ankstesnius nemarumus, dauguma sakė, kad net tie neramumai, politiniai neramumai jų niekaip nepaveikė. Bet žinoma, atsakymai labai priklauso nuo to, ar tinkamai pateikiami klausimai. Taigi, kas prognozuoja psichikos problemas ir suicidinį elgesį šioje grupėje? Žinoma, daug lemia nerimas ir taip toliau, tačiau
labai didelį poveikį turi žalinga vaikystės, žalingi vaikystės patyrimai. Jie maždaug 3 kartus didina nuotaikos sviravimus, beveik 6 kartus nerimą, taip pat 8 kartus suicidinė ideacija, 5 kartus padidina žalojimosi tikimybę. Mes taip pat atlikome ir latentinę analizę ir surinkome grupę jaunimo, kurie tikrai buvo patyrę žalingą vaikystės išgyvenimų poveikį. Taip pat siekiame išsiaiškinti ryšius tarp tų konfliktų, traumų ir taikos kūrimo. Na, ši skaidrė tokia truputį chaotiška, bet ją bandau pasakyti, kad spręsdami psichikos sveikatos problemas ir atsižvelgdami į žalingas patirtis vaikystėje, mes kūrėme taikos pamatus. Iš tikrųjų yra taip kūriamos taisyklės ir yra keičiami tie keliai, kuriuos nulėmė ankstesnės traumos ir vaikystės patirtis. Taip pat, dirbant su jaunaja karta, reikia skatinti jos atsparumą ir taip pat mokome tą kartą suprasti praeitį ir mokome, kaip reaguoti. Taigi, Šiaurės Airijoje mes turime galvoti apie tai, kaip apsižvelgti į traumas ir į vaikystės žalingas patirtis, taip pat reikia ir tam tikrų kognityvinių priemonių mokyklose ir, žinoma, reikia strategijos ir plano, kaip gydyti psichikos ligas. Apie tai aš dabar ir pakalbėsiu. Dar norėjau paminėti, kas yra labai svarbu, kalbant apie savižudybių skaičius bet kurioje šalyje ir ypač aktualu Šiaurės Airijoje. Reikia galvoti, kaip mes skaičiuojame rodiklius ir kokius duomenys įtraukiame. Šis grafikas rodo savižudybių statistiką Šiaurės Airijoje nuo 2003 iki 2017 metų. Matote, kad bendras rodiklis yra pažymėtas oranžinė spalva. Maždaug iki 2005 metų savižudybių skaičius didėjo, ypač didėjo tarp vyrų. Taip buvo visur Jungtinėje karalystėje ir praktiškai visur Europoje. Ir mes ypač šiuo metu buvome labai sunerimę. Mes jau turėjome savižudybių prevencijos strategiją, buvome atlikę labai daug darbo, bet savižudybių nemažėjo. Tas rodiklis ir toliau liko aukštas. Čia matote samariečių organizacijos pateiktą statistiką. Airijos Respublikoje, atsiprašau, Šiaurės Airijoje tas skaičius buvo 29 šimtui tūkstančių gyventojų, Anglijoje 14, Airijos Respublikoje 13. Taigi skaičiai kėlė didelį susirūpinimą ir aš kalbėjau anksčiau konferencijoje, kad reikėjo imtis priemonių ir iš tikrųjų visur buvo kalbama apie Šiaurės Airijos didelį savižudybių skaičių, kaip buvo svarstoma kovoti su tuo, buvo sakoma, kad Šiaurės Airija yra baisi vieta. Bet iš tikrųjų, pernai mes išsiaiškinome, kad savižudybės skaičiavome ne taip, kaip turėjome skaičiuoti. Paaiškėjo, kad į savižudybių statistiką patekdavo daug mirčių nuo narkotikų perdozavimo. Taigi, kai perskaičiavome, paaiškėjo, kad mūsų skaičiai buvo daug mažesni, praktiškai trečdaliu mažesni. Anksčiau galvojame, kad per metus pas mus nusižudydavo apie 300 žmonių, paaiškėjo, kad iš tikrųjų savižudybių būdavo apie 200. Nes anksčiau į statistiką įtraukdavome mirtis nuo narkotikų,
iš tikrųjų nuo tas skaičius mirčių nuo narkotikų tiek padidėjo, kad visai iškraipė mūsų statistiką. Šiemet mes daug dirbame su žiniasklaida ir visuomenė ir aiškiname, kad mūsų anksčiau teikti skaičiai iš tikrųjų nėra tikslus ir gali būti, kad savižudybių kaip tik sumažėjo tuo metu, kai pradėjome įgyvendinti prevencijos strategiją. Na, taigi, rodžiau skaičius iš 2015 metų, kitais metais mes jau turėsime naują grafiką. Reaguodama į visus tuos tyrimus, į mano darbą, į kitų žmonių darbą ir apskritai, kadangi buvo pradėta daugiau dėmesio skirti psichikos sveikatai, visame vakarų pasaulyje buvo suprasta, kad reikia daugiau dėmesio skirti psichikos sveikatai, buvo nuspręsta, kad reikia žmogaus, kuris prižiūrėtų, kaip yra įgyvendinama politika ir visos strategijos. Iš tikrųjų, atėjus naujam dešimtmečiui mes ėmėmės naujo požiūrio. Vyriausybė sausio mėnesį parengė dokumentą, kuriuo įsipareigojo įgyvendinti psichikos sveikatos planą ir paskirti psichikos sveikatos ambasadorių. Tai yra Šiaurės Airijoje, tai yra asmuo, kuris atstovauja žmonėms, kurie turi psichikos problemų. Šis žmogus siekia daryti įtaką praktiškai ir rengia diskusijas visais šiais klausimais. Ir Liepos mėnesį manęs paprašė imtis šių pareigų ir šiuo metu tikrai darome daug, imamės įvairiausių priemonių, siekdami toliau mažinti savižudybių skaičių, taip pat plečiame ir paslaugas, kurias teikiame visuomeniai, tai yra krizių valdymo paslaugos, prevencijos paslaugos ir taip šiaip visos su psichikos sveikata susijusios priežiūros paslaugos. Taigi dirbu šį darbą, taip pat toliau dirbu ir su atsparumo ir įvairių kartų traumų klausimų. Toks yra mano dabartinis darbas. Taigi labai ačiū. Noriu padėkoti daugybei žmonių, kurie prisidėjo prie mūsų tyrimų. Noriu padėkoti visų pirma profesoriui Brendan Bunting, Finola Ferry, Sam Murphy, Margaret McLaughy ir kitiems. Thank you, Siobhan, for very interesting presentation. Labai ačiū už tokį įdomų pranešimą. Dabar pereisime prie kito. Tačiau prieš tai darydami, mes padarysime 5 minučių klausimų atsakymų sesiją. Ir vienas iš klausimų, kurį mes dabar turime, tai yra apie kokius konfliktus jūs kalbate? Kaip suprantu, ne visi žmonės žino, koks konfliktas vyko Šiaurės Airijoje prieš keletą dešimtmečių, gal galite papasakoti? Dabar norėčiau paimti statistiką. Šiaurės Airijos konfliktas yra konfliktas tarp Šiaurės Airijos, dėl Šiaurės Airijos statuso ir Jungtinės karalystės. Mes turime dvi bendruomenės Šiaurės Airijoje, nacionalinė bendruomenė katalikų ir jie save laiko airiais ir nacionalistinė bendruomenė, tai yra ir unionistų bendruomenė, kurie nori, kad jie liktų Jungtinės karalystės dalis. Ir be abejo, Šiaurės Airija dabar priklauso Jungtinei karalystei ir problemos yra, taip sakant, karas, kurį sukėlė nacionalistai. Ir jie pradėjo teikti, kad mes turėtume atgauti vieningos Airijos statusą ir prisijungti atgal prie Airijos. Tad kilo toks ginčas, ar Šiaurės Airija turėtų būti Airijos ar Jungtinės karalystės dalimi. Ir bendras
žuvusių žmonių skaičius yra 3,5 šimto žmonių ir 47 tūkstančiai žmonių buvo sužeisti per šitą konfliktą. Daugelis kitų žmonių patyrė traumą, taigi 39% žmonių susidūrė, patyrė tą trauminį įvykį. 3,5 tūkstančio žmonių žuvo, mūsų gyventojų skaičius 1,6 milijono, tai tikrai didžiulis skaičius ir dauguma iš mūsų kažkokiu būdu, buvo kažkokiu būdu dalyvavo ar patyrė. Taigi, dvi sukarintos grupuotės kariavo tarpusavyje Airių Respublikonų armija ir yra vadinama, ir tai buvo kita Airijos nacionalinė išlaisvinimo armija, kurios kariavo tarpusavyje. Iš tikrųjų labai sunku tai paaiškinti neutraliai, net ir dabar. Tai yra didžiulis iššūkis. Taigi mes dabar kalbame apie kurį laikotarpį. Problemos prasidėjo 70-mečio pabaigoje ir turėjo baigti 1998-aisiais didžiojo penktadienio susitarimu, tačiau tie sunkumai tęsėsi. Ir prieš 3 metus buvo taip pat ginčas ir tada mūsų vyriausybė žlugo šių metų sausį, buvo pradėtas naujas susitarimas, jis įtraukė visą ir taip pat sveikatos paketą, psichinės sveikatos paketą ir mūsų lyderė iš Sinn Féin ir mūsų lyderė iš Demokratų partijos dalyvavo tame, tai buvo ekstremalios politinės partijos, taip buvo jos laikomos. Gerai, daugiau klausimų bus galima užduoti, tačiau prieš klausantis Danutės dar noriu kai ko paklausti. Jūs daugiausia kalbėjote apie kartų, per kartas perduodama traumą, tai yra, kad žmonės patyrė trauminę patirtį ir perduoda tą traumą savo vaikams. Per trauminę vaikystės patirtį. Vienas iš mūsų dalyvių klausia, ar turite duomenų apie tai, koks yra skirtumas tarp vaikų, kurie patiria traumą per bėdas ir suaugusių, kurie patiria traumą per įvairius tokius konfliktus. Na, nežinau. Žinau, kad tikrai patyrė daug vaikų ir daug vaikų netgi žuvo. Taip pat vaikų mokykloje nukentėjo taip pat labai daug. Tokia trauma, kai vaikas pamato mirtį, sprogdinimus patiria, šaudimus, yra milžiniška, tačiau mes nežinome, kokią įtaką traumų pobūdis turi vaikams.